Ilgakojis virpūnėlis. Voriukas, kurio vardas Ilgakojis virpūnėlis, yra ypatingas tuo, kad turi labai ilgas kojas ir yra labai baikštus. Kol nors įsigandęs, ima virpėti taip, jog atrodo, kad jam šalta. Jis labai netrasus. Bijo saulės, vėjo, o lietus jį baugina labiausiai. Tačiau jis labai tvarkingas. Kažkur girdėjau, kad tokias asmenybės vadina pedantiškomis. Jo lentynoje visuomet tvarkingai sudėti 8 raudoni batukai ir 1 atsarginis. Mat, jis turi 8 kojas ir 8 akis. Gerai pagalvojus, nors niekada nemačiau, kad jis būtų kur nors išėjęs, bet batukus valo kasdien ir sudeda tą pačią tvarką į lentyną. Ilgakojis virpūnėlis gyvena paprastame name, ant palangės kampo su vaizdu į sodą. Šiuo metu pavasaris, sode sproksta obelis ir saulė kalbina tulpes. O bitė šnekučiuojasi prie žiedų nektaro. Rodos visi turi draugų. Visi ramiai šypsosi gurkšnodami arbatą. Tik ilgakojis virpūnėlis tyliai kamputyje stebi. Oi, jis tikrai norėtų rasti draugą. Dažnai girdžiu jį apie tai svajojant. Ypač mėnesienos naktimis, kai audžia savo voratinklio kilpas. Giliai atsidūsta ir vis ištaria. Ach, mano draugo vardas būtų gražus. Jis būtų labai protingas. Aha. Ach, jis būtų apkeliavęs daug pievų ir žinotų visas obelų naujienas. O, su draugu kalbėčiausi visą naktį. Jis pas mane svečiuose gertų rasotų langų arbatą, kvepiančią šeimininkės pietomis. Tikrai, kaip būtų gera turėti draugą. Ir taip kiekvieną naktį girdisi jo svajonės. Tikriausiai virpūnėlis nemoka tyliai svajoti. Todėl tenka nuolat klausytis jo pasakojimu apie draugą. Lyg būtų sunku nusileisti ir paieškoti. Arba ant lango pakabintų skelbimą. Virpūnėlis ieško draugo. Sudominusius prašome kreiptis adresu. Geltonas namas ant kampo, kairiojo lango dešinioji pusė. Taip galėčiau užsiimti savo svarbiais reikalais, kurie labai, labai, labai svarbus. Beje, aš esu karališkoji pelė, pati svarbiausia šiuose namuose. Aha, nes esu atsakinga už maisto tikrinimą. Ar šeimininkė gerus produktus parneša? Ar sūris šviežias ir pakankama namo ventiliacija? Nejokauju, juk jeigu oro trūksta, kas kitas pragrauž skylę? Žinoma, kad aš pragraužiu skylę ne bet kur. Grindyse ir trūkumai sutvarkyti. Beje, mano vardas Kiki. Gražus ar ne? Ja man davė mama karališkoji pelė, kilusi iš gretimo namo. Taip. Oi. Ko žiūrite į mane? Ne. Nežiūrėkit taip į mane. Aš tikrai nenoriu būti virpūnėlio draugė. Esu labai išauklėta. Nors draugų neturiu, bet man jų ir nereikia.
Ei, tu, ten kampe, susisukęs tarp voratinklių, tu, kuris naktimis į sugedusi radiją, nuolat kartoji, kad nori draugų. Virpūnėlis įsigandęs, nepažįstama. Balsą nusisuko. Pradėjo virpėti ir kaip visada, jis visko išsigąsta, kas nauja. Taip, į tave kreipiuosi, ilga koja virpūnėlį. Nebijok, vorų neėdu. Ką tik sugraužiau pelėsinį sūrį, kuris buvo 6 mėnesius brandintas. Aha, tokie sūriai mėtosi retai. Taigi, tu nori rasti draugą. Tai kodėl neišlendi iš savo kampo? Bijau. Ko bijai? Būsimo draugo? Nežinau, o tu ko nors bijai? Aš, karališkoji pelė, bijoti? Ne, tai baimė manęs bijo. Tau gerai. Taip, aš esu drąsos kapitonė. Mano pareigos reikalauja drąsos ir ryžto. Juk turiu tiek darbų. Nuolat save šviesti žiniomis. Ir per dieną sugraužiu visus laikraščius, kurių šeimininkė neperskaitė. Palieku tik svarbiausius straipsnius. Pavyzdžiui, kaip pamaitinti peles. Aha, vieną dieną šeimininkė padėjo spąstus su maistu. Pamaniau, jog ji neturi žalio supratimo, kad pelės gali valgyti ir iš lėkštės. Todėl iš gretimo namo atnešiau mažų rožinių lėkštučių ir padėjau ant stalo. Kitą kartą žinos, kad pelės valgyti gali ir iš lėkštučių. O, tu buvai kitame name? Tu tikrai drąsi? Taip, tarp dviejų visai nepažįstamų ir nesuderinamų gyvūnų užsimezgė draugystė. Fone girdėjosi juokas. Žodžiai vis liejosi labiau ir labiau. Istorijos ilgėjo ir jie net nepajuto, kaip aušo rytas. Draugystė stebuklinga. Greičiau prasuka visus laikrodžius. Tik tak, sieninis laikrodis pranešė, kad panelei tylai metas kelti. Netrukus sučiulbėjo paukščiai, obelų žiedai vėl atmerkė akis. Tulpės šnekučiavosi su vėju, o bitės prie gėlių nektaro. Sveikinosi ir aptarinėjo nakties sapnus. O mažasis ilgakojis voriukas, kurio vardas Virpūnėlis, tasi buvo toks laimingas. Nes, būdamas kitoks nei kiti, bijodamas visko, kas nauja, rado nepaprastą, neįprastą, bet geriausią draugą, kuris tyliai kamputyje po ilgos nakties snaudė savo urvelyje. Saldžių sapnų.